O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. 3, 2, 1. Iškart mintis kažkaip ateina jau prieš skaičiavimą, kad reikia apsaugą susitvarkyti. Gerai, tu arkomis apsaugą. Susitvarkyk visą savo erdvę. Duok tokius pliūpsnius iš savo kanalo. Ta prasme, prasivalyk per tą aukštą dažnį viską ir tada susitvarkyk apsaugas. Jo, aš panašiai kaip tas žuvis, kur būna tokios ne po vandeniu, kur ten elektrą krato, tai vat kažkaip panašiai irgi jaučiuos toks į visas pusės, lyg žaibus pasileisčiau. Labai gerai. Va čia ir yra tas taisyklingas, tas įeini ir prašaudai, korkas tas visas prakali, nes supranti, mus pastoviai suspaudžia mūsų kūnus, o mums reikia atlaisvėti. Nes kuo labiau suspaudžia, tuo labiau mūsų šviesą užspaudžia. Kuo mes vat prašaudom pliūpsniais, tuo mes pasidarom, kaip pasakyti, storesni, kaip čia pasakyti, kompaktiškesni, žinai. Ir tada sustiprinam apsaugą. Gerai, dabar esu toks jau kaip švytinčiam kokone. Va, tas kokonas, pažiūrėk, kad ir po kojom būtų kokonas užsidarytų, kad niekur nebūtų kiaurymė. Toks jo, kaip sėdžio šiame, toks visam kaip, burbulė. Labai gerai. Visos čakros vaikšto, pažiūrėk. Prastumdyk iš karto burbuliuką. Tas burbuliukas yra mūsų, taip sakant, prietaisas. Tas tavo burbulas, ta sfera, jinai yra kaip pramušėjas blokų. Jo, viskas vaikšto. Galiu aukštyn žemyn tą burbuliuką stumdyti, kairiai dešinę. Labai gerai. Galima žaisti su tuo tiesiog. Taip, ir dabar pakelk. Vat pabandyk kelti savo tas vibracijas. Aš noriu, kad jūs išmoktumėt. Tiesiog, kai sakau, keli dažnius, tai tu turi dažnius kelti. Vibracijas. 3, 2. Keli visų kūnų, subtilių kūnų dažnius. 2, 1. Toks jausmas, kad iš tos atsisėdimo padėties aš atsistojęs dabar esu. Va, matai. Išsitiesęs toks. Susiliniavęs, taip, nes tu esi tas toksai. Oi, mes esam tokie laidininkai visatos. Šaltinio kopija, kaip sakant, mes esam. Jo, ir va tas energijos praleidimas, va būtent, kad nebūtų jokių blokų viduje, arba prisikabinimų, prisirišimų prie kažko, kad pasėmiau į ranką, jau suspaudžiau, va jau čia yra mano. Ir tada va ta energijos pratikėjimas ir pradeda kažkaip stot, blokuotis. Teisingai. Vat įsivaizduoju, aš, nežinau, žinok, aš sakau, aišku, kad mūsų dabar šiek tiek proteliai pradeda skleistis po truputį ir pradedam suprasti tiesą, bet kiek daug dar yra pas mus tų senų visokių programų. Ir mums reikia dabar išmokti, atsijungti nuo tos senos programos ir pažiūrėti, kokia tau ta nauja gera yra. Nes aš jau kiek kartų sakiau, neišeisim mes iš tos matricos. Mes joje esam, mums nėra šansų iš jos pabėgti. Čia yra iliuzijos. Man nepatinka, kai iliuzonuoja visokie gurų, mes čia išeisim, pabėgsim iš matricos, taip nėra. Bet mums reikia kiek įmanoma prisitaikyti, kad ne matrica mus sirptų, kad mums būtų patogiai. Kad būtų gerai, supranti? Kad mes galėtume evoliucionuoti. Dabar tokia mintis ateina, kad tai matricai vienodai. Būtent.
Ji Būtent. tiesiog atlieka kaip programos tą vaidmenį, jinai palaiko. Bus šviesi programa uždėta, jinai tiesiog generuos tą šviesios programą, Teisingai. programos hologramą, sakykim taip gal. Va. Dabar tamsi, jinai ją ir prižiūri, jos žodžiu ir tą kodu vadovaujasi. Teisingai. Ir dabar aplink yra holograma. Vat aš paskui dar įdėsiu tokį video, nežinau, matai, ne visi rusų kalba, bet labai faina tokia mergiotė, labai fainai aiškina, žinai, pasako. Tai aš vis primenu tą Liusi filmą. Nežinau, ar tu matei Liusi filmą. Tikrai geras filmas, jo. Va. Bet supranti, Daliau, ten mes esam. Ten viskas padaryta ir parodyta. Vat būtent ten ir tam Liusi filme parodo, kaip mes išsiskaidom ir supranti, ir vat tas geras toksai tarpas yra, kas vat šitas visas hologramas mum keitalioja. Supranti? Ir viskas, kad čia aplinkui yra iliuzija. Ir dabar kaip to iliuzijai nepasimesti, ir kaip tą visą scenarijų mums sužaisti. Kad mum būtų faina. Kad mes kažką kurtumėm. Ta sąveika, supranti, tarp šaltinių ir mūsų pačių kaip kūrėjų. O ką mes čia darom gero? Negi mes tik tai čia atėjom sukurti, kad dirbt kažkokiam darbe, atsiprašant, 8 valandas, pamiegot, pavalgyt, viskas atsikelti. Taigi čia žemas lygis. Jo, tai va, mane jau antrą naktis, jau sapnuose gaunasi taip, kad turiu atsimušinėti. Nuo visokiausių. Jau ten sako netgi ne sekundės, bet milisekundės dalis. Jeigu tik dėmesį praradai, jau tave pradeda atakuoti. Taip. Tai vat pastoviai tas dėmesio išlaikymas, bet tai nėra, kad ten įsitempimas kažkoks. Ne. Bet tiesiog suvokimas, ką tu darai. Budrus. Taip. Į šitą present momentą. Teisingai dabar. O kas tave atakuoja, Daliau? Žiūrėk, kas atakuoja? Atakuoja, nes nenori paleisti kaip tavęs kaip kokio vieneto, žinai, to auksinio vieneto. Visi, kas netingi. Čia jo tiesiog vyksta kova tarp jų pačių, kas už tą, kaip energijos šaltinį, kaip duonos kąsnį kažkokį ten, kas geresnį pasirinks. Tai įsivaizduoji, kokia sistema yra? Kokia hierarchija. Jo, o kuo tas mūsų lygis kyla aukštėja, ar ne ta mūsų sąmonė, kaip pasakyti, brandesnė, jie labiau kūryba greičiau, būtent ta kūryba greičiau vystosi. Aš pasakiau, čia, sakykime, savaitės ar dienų bėgi jau viskas gali ir pasidaryti. Taip. Kur anksčiau reikėjo, žinok, mėnesio arba daugiau. Jo, kaip ten tas posakis yra, šuns balsas į dangų neina, ar ne, tai ten tie gali ir keiksnoti kartais kažkokia ir viską ir atrodo nieks nevyksta, o čia tik pabandyk nusikeisti. Tai iškart per kepurę gausi. Taip, teisingai. Taip. Tai dabar ir kaip Dalius yra kaip kūrėjas, kaip Dalius kūrė savo realybę šiandien? Kaip tau tas realybės kūrimas? Kur dar yra blokai, kurie trukdo tave save realizuoti, ką tu iš tikrųjų gebi daryti? Kur yra blokai 3-1? Kur senos programos, seni kontraktai, kuriuos galima dar panaikinti, anuliuoti ir prašvarinti tuos visus failus savo? Ateina iš karto baimė pakenkti. Ne tai, kad savo, aš savo tiesiog negaliu pakenkti. Jeigu kažkas su manim atsitiks, aš vėl ateisiu čia ir vėl iš naujo, bet pakenkti tuo, kas su manim nesusiję, kažką tai. Ar pasakyti, labai man dabar, tarkim, net ir sunku žodžius rinkti, kad būtent tas žodis, kaip jisai bus interpretuotas to kito, kas mane klauso, ar ne, kad jisai teisingai suprastų. Matai. Tai tokiose jau vietose jau mane pradeda kažkaip stabdyti. O tu nieko, tu leisk iš širdies. Per širdį visą laiką leidi tą savo pasakymą. Aš klausiausi tą hipnozę su Saulė tada, kai buvot. Ir apie tą Saulę, žinai. Tai, žinok, iš karto pamačiau spektrą, kad kiekvienas žmogus pagal savo išprusimą, pagal savo tą levelį supras ir interpretuos jūsų tą hipnozę. Bet kiekvienam suvibruos. Gal vienam daugiau, gal kažkam tai visiškai nesuvibruos šiandien, bet jisai už mėnesio ją prisimins šitą informaciją. Tačiau nepergyvenk, tu taip save smarkiai,
žodis, aš suprantu, kad žodis yra labai svarbu. Nes, vat, kaip tu sakai, kitaip gali interpretuoti žmogus. Ir kitaip gali pagauti, nes pas jį yra filtrų. Jo, taip, būtent taip, kad filtrai jo gali iškraipyti, kaip tie veidrodžiai, kokie sudužę, iškraipo, gali ne taip suprasti. Čia ne tavo problema, Daliau. Tu Jo. nuleidai informaciją iš šaltinio. Tu ją pasakei, tu neturi jos stabdyti, tau turi lietis, tu neturi netgi save stabdyti ir galvoti, kad, aha, gal ne toks žodis, gal tas, tu nepervien. Bet va tas, kuris klauso, čia jo yra jau problema. Supranti? Kiek jis filtrų turės ir kokie jam nukris beklausant tavęs. Tu savęs ten nestabdyk. Ar yra kažkiek programa, kad vat, vis dėlto tave stabdo, tą šviesą perteikti? Nes tu esi dabar kaip šviesos, supranti, laidininkas. Tu transliuoji šviesą. Ir ta tavo šviesa. Kažkaip atrodo, kad čia aš daugiau pats gal esu susikūręs jau tokią. Nu va, tai dabar ir išsivalyk šitą kūrybą, nes, man yra nenatūraliai. Nes mes kiekvienas savaip tą šviesą ištransliuojam. Per daug globėjiškas atrodo noriu būti, kad ten toks apšokinėti ar kažką ten. Jo, ko gero čia tiesiog ne mano. Tai va, ir išsivalyk šitą visą tokį stabdymą. Nes supranti, tada jau tu limituojasi save. Savo tą transliaciją iš šaltinio. Išsivalyk tą kanalą, susijungimą su šaltiniu, kad jis eitų tiesiog tekėtų be jokio limitavimuose. Jo, ir tas jausmas toks yra krūtinės srityje. Va, matai? Tas, kur toks bereikalingas rūpestis kažkoks tai. Nu va, ten jau sėdi, kai kas žinau. Tai traukiai. Taip, perdėtas rūpestis. Nesupranti, tu turi būti neutralus. Tu turi būti neutralus ir tavęs neturi sujaudinti nei ar tas žmogus priims pozityviai ar negatyviai. Čia jau nebe tavo problema, viskas viso. Čia to žmogaus problemos. Ar jisai supras ar nesupras. Kaip interpretuos tave. Bet tu tą savo šviesą pasidalinai. Čia sudėtingi procesai labai yra. Jo, ir čia ir lygtais ir ego lenda toksai įdomus, labai irgi apgaulingas. Ten jau biškai toks gudrės. Tai jis jau galvoja, tai o ką tu čia pasakysi dabar? O tu sakyk patylėk dabar, nes tau iš viso neleidžiu pasireikšti pakolkas. Tai vat ištrauk tą perdėtą tokį rūpestį, perdėtą tos bet kokius limitavimus, limitus, kiek pas Dalių dar yra limitų. Kur tu dar save limituoji? Ta limitų erdvė. Nes mes esam no limit. Jo, toks ir ateina, kad nėra limitų viskas. Taip. Ir supranti, netgi kaip ir tu pasakysi, ar kokį žodį parinksi, tai vadinas, tu taip nusprendėjai, nes tau buvo laisva valia, tokį žodį pasakyti. O kas svarbiausia, kai tu neatsimeni, ką paskui tu pasakai. Pavyzdžiui, aš sakau kažką, tai pamokėlė, ne? Aš įsakau į video, aš išjungus video, aš nieko neatsimenu. Nes tai eina kaip kmė. Taip, man irgi taip būna, kad... Tai va, nes tu savęs nekontroliuoji. Taip. Nes jau tada nebekontroliuoji. Vadinas, tada ir eina šaltinis, tas surstas, žinai, supranti, šaltinis eina. Be limitų, be iškraipimų, be to savo, kažkiek ten savo ten tos pridedi spalvos atseit, bet tai tavo čia yra natūra, čia mūsų yra prigimtis tokia, per tą prizmę išreikšti. Bet tik tai taip gali žmogus į žmogaus širdį patekti. Kai tu savęs nelimituoji ir kai tu nefeikini savęs. Kai tu ne kažką tai neįsivaizduoji čia, žinai. O geras, dabar taip įsivaizduokim, kad krūtiniai buvo kaip koks lyg mažas susiaurėjimas, kaip piltuvėlis, o dabar jis kaip ištrauktas ir toks atsiveria
platus, Mhm. žodžiu, ir toks, praeina laisviau viskas. Nu, va, matai? Ir tada, ir tau bus lengviau, ir kitam, kuris tave klauso. Aš sakau, tu turi būti toks didelis, tos dažnius tiek daug iškelti. Tu supranti, mes jau einam į tą kitą levelį. Bet tas levelis turi būti sveikas. Ką reiškia sveikas? Sveikas tai yra švarus. Viskas. Jeigu mes švarus, mes esame automatiškai sveiki. Supranti? Taip, nes kitaip ten ir nepraeina. Užtat mes ir tokius kaip ir išbandymus praeinam. Taip, teisingai. Pasitikrinam, kiek esam Taip. švarus, verti praeiti. Nu, bet ir va ta ramybė pas tave yra labai fainas dalykas, kad pas tave ta vidinė ramybė jau yra. Supranti, bet atrasti tą vidinę ramybę, dabar ypatingai, kai viskas aplinkui sukasi, bėga, tas informacinis toks karas ir supranti, tos visos baimės, vat kaip išlikti tu, vat kaip tam Liusi filme, tu stovi ir viskas ten laksto, aplink eina tas, o tu vat stovi tam momente, stebėtojas esi. Supranti? Jo, čia gaunas vos ne kaip teatras, scena, sakykime, kur yra žiūrovas, žiūri spektaklį, aktorius. Jo, nu, žiūrovas ten gali ir įsitraukti, ar ne, jis ten jausmus gali pagauti. Kartu pradėti verkti. Bet jau tu kaip režisierius, tu gali būti ir tada ir aktorius išėjęs vaidinti ant scenos. Bet žinai, kas po to seka, ar ne? Ir kad po viso šito mes išeisim, dekoracijas nurinksim ir viskas, spektaklis baigtas. Tai va, ar ten vertėjo tenai žudyti, supranti, ir dar kažką daryti, ir taip toliau, ir taip toliau. Jo. Ir dabar grįžtu vos, nežinau, čia turbūt gal net ir į Lietuvos laikus. Gerai, grįž. Tas, ne, va, ta tokia kova buvo tarp krikščionybės, pagonybės, nors ten pagonybę aš nedrįsčiau vadinti. Tai matyt, lietuviai turėjo tą vidinę ramybę tokią, ar ne, ir tas visai kitas vertybės, kad užtat ir pasipriešinimas toks ilgai tęsiasi, taip. Tai ta vat stiprybė, iš kur jie ėmė, ta druidiška, ta tokia, nu kaip rūsas, apie airiai. Vienis su gamta. Kažkaip ateina taip, kad aš esu gamtos dalis. Ne tai, kad gamtos, bet kūrinijos dalis, taip sakykime. Na, pamatai. O jau iš ten ėjo tik tai, nu kaip, sudaiktėjimas toks, sakykime, ar ne? Pasirodymas aš turiu, nustekenimas, aš savo nusistekinau šalį, nu tai ką tada einam iš kitos. Toks jau, sakykime, gal net ubagystės ar kažkoks tai vargšo sindromas kažkoks tai, kad vis negana, va tas va mano, va čia yra mano ir jo toks, grobuoniškas, kad nieko gražaus nėra tame, tik tai gražūs pažadai, ar ne, kur veda, visi žinomi, kur gerais pažadais, kur kelias grįstas. Ir vėl mes tada grįžtam, žiūrėk, prie religijos vis dėlto. Religija viena iš svarbiausių kolonų, kuri mus pavergė. Supranti? Taip, čia toks kaip buvo ta stiprioji vieta, kur paprastai būtų gal neatėję, bet reikėjo palaužti, per kažką tai pakeisti tos mūsų valios, stiprumo, tos sveikos, stipraus stuburo, tą visą šaknų, ar ne, su savo protėviais, su žeme. Nukirsti. Išdavikai. Jo. Ir mes dabar garbinam tos išdavikus, galima sakyti taip. Jais laikom kažkokiais tai aidom. Taip. Tai dabar žiūrėk, va tas ir Vatikanas, pavyzdžiui, ne pats mažiausias ten jau tas toksai, bet pats turtingiausias. Aš sakau, ten tiek aukso yra tam Vatikane, kad galėtų visos ubagės šalis tenai, kur valgyti atseit neturi, jie visi galėtų gyventi kaip normalūs žmonės. Ten galėtume būtų pastatyti tokius miestus, tokius dalykus, visi turėtų ir darbą, ir pinigų, ir maisto.
Ir supranti, kaip ir Afrikoje, aš gi Afrikoje 5 metus išvažinėjau. Ir aš pamačiau, kas vyksta Afrikoje. Afrikoje visko yra. Visko yra. Tik reikia rankos, pagalbos rankos. Supranti, reikia ir vedlio. Kad, tą pasodinti. Ir agrikultūra ten Afrikoje tokios upės yra. Inga Dam vadinasi. Inga, svarbiausia. Visi iš Kongo, kaip aš pasakau, kad mano vardas Inga, jau man pradeda lankstyti. Sakau, ko čia lenkėtės dabar? Kas čia dabar? Sako, tai tu čia tokia stipri upė, žinai, kuri daro elektrą, prie tavęs baisu net prisilies, nes tu nuelektrinsi. Aš gau, kad jie išdurnėjo, žinai, paskui nueinu į Google ir žiūriu, kas tas Inga. Ar Kongė yra Inga? Nu, akurat, žinok, Inga. Inga yra upė, 3 upės. Ir yra pats didžiausias dam, užtvanka pati didžiausia. Aha. Taip, kurie aprūpina pusę Afrikos. Tai sako, jeigu Inga supyko, tai mes elektros nebeturim. Taip. Ir žinok, rimtai ta Inga upė yra. Ir tas Inga Dam. Ir žinai, ir supranti, tai su ta upė, ten galima visą Afriką išlaistyti, aplėti ir elektrą turėti. Ir agrikultūrą padaryti. Ten ta Afrika mus gali išlaikyti, supranti, Dalių. O kodėl taip nėra? Tai taip, tų resursų, tai čia mums daugiau negu reikia iš tikrųjų yra tai žemėje. Taip, tai kodėl taip nėra tada? Vat kur yra problema? Nes nenori, kad būtų laimingas žmogelis. Nes mes tada nebepaklūsim. Kas tai vyktų? Pažiūrėk, Daliau, kodėl mūsų tokia dalia? Supranti? Kodėl mes turim būti vargai? Aš esu kaltas. Supranti, ir jiems tik tai melstis, ir jiems turtus nešti. Kodėl žmonės nesugeba prabusti ir suprasti iš tikrųjų, kas čia per dalykas yra? Paspaudimas tas toks yra. Na čia jau tada man lenda tos tamsiosios jėgos, kažkoks tiesiog naikinanti jėga eina, tokia griaunanti, destrukcija pastoviai einanti. Matai. O mes esam tiesiog kaip vergai. Ir maistas toks, kaip energijos šaltinis maistas. Tai matai, koks bardakas. Tai tie dar senieji, tarkim, tie lietuviai, ne, dar jie bandė atsilaikyti tos 200-300 metų. Bet kaip ir mūsų dabar yra tas labai mažai, tai vis tiek mažėjo ir ta stiprybė užgeso, jo. Kai mes dabar su Saule turėjom praeitą savaitę irgi hipnozę, tai ir dabar vėl matau, kad mes esam tokios kaip tiksinčios bombos uždelsto veikimo. Ir tik reikia mūsų to brandoliuko šiek tiek ir tas vėl toks sprogimas iš vidaus turėtų būti. Bet supranti, mes tos bombos tokios tiksinčios, bet mes nualintos labai smarkiai. Taip. Tas bagažas to negatyvo, destruktyvo yra antiek toks didelis, kad žmogus nebežino, kur daužti galvą. Bet supranti, koks turi būti darbas su savim. Tai įsivaizduoji, kad jeigu mes norim iš tikrųjų pakeisti humanity, visos rasės, tą visai kitą veiksmą, kad mes atliktumėm kitaip ir kad tą matricą pertvarkyti, čia žinok, aš nežinau, koks čia darbas turi įvykti. Jo, ir reikia taip ir atsargiai mums būti, ne per daug. Taip. Ne per daug save išsitaškyti ir atsiskleisti, nes labai ir ieško, kaip nugesinti mus, ar ne, kaip išskaidyti žodžiu jo ir kad mūsų neliktų. Nes tiesiog sistema mato mus kaip potencialų pavojų ir įsijungia jam gynybiniai mechanizmai. Tai natūralu. Tos atakos ir yra, kai sako, pradėjau eiti į šviesą, gyvenimas pradėjo vos negriūti. Kaip čia dabar suprasti? Taip, todėl, kad matrica pajungia kareivėlius, kurie yra tavo gyvenime šalia ir jie atlieka tam tikrą vaizdą. Tai vyras puola, tai sūnus puola, tai dar kažkas, tai kaimynas pradeda pulti atakuoti, pas ten kažkokias vaikų teisės šaukti.
Nu tai vaikasgi normalu, kad verkti gali namuose. Man viena tokia mama, kuri augina vieną mamą, sako, pradėjo mane kaimynai, žinok, atakuoti. Sako, vaikas pas tave verkia, tu turbūt negera mama, tu tokia, o mama yra nuostabi. Jinai vieną augina. O tu sakau, ko tu, sakau, susitraukia ir išsigandai šito va šėtono arba repto, šitų seniokų, kurie neturi ką veikti. Senais laikais mes verkėm, nei kas klausė, ir į užpakalį gavom dar, ir su diržu mum, ir su šlepke, ir per galvą dėjo, supranti, nieks nieko, jokių vaikų teisų, dabar kas kur, vaikų teisės tuoj, supranti, tu žiūrėk, nu vat, įžiūrėk tą situaciją, ar tikrai yra kažkas problema, ar vaikas paprasčiausiai pavargęs, vakarė paverkė, nu tai normalu, kad vaikas paverkė. Mes suaugę dar galim paverkti. Ir sakau, kodėl, vat, matai, kaip mes išsigastam tos tamsos, vat su baime jie kaip mus paima. Sakau, tugi šviesos būtybė, tu galėjai visai kitaip atstovėti, kodėl negalėjai atstovėti prieš tokius kaimynus, vat supranti, čia kiek gyvenimiška istorija, supranti, sutapimas, kad mes nemokam tos šviesos atstovėti, nes ta tamsa tokia agresyvi. Jo, va tas ir yra, kad vat, gerai žodį paminėjai agresyvi. Galvojau, kaip čia pasakyti, mes dar turim tą tokią programėlę nuolankumo, ar ne, vat, įskiepyta. Būkit nuolankus, paklusnus, ten vieną gavai atsukitą. Bažnyčia gal. Jo, ir va tos agresijos mes tokios neturim, ar ne? Nu, mes kažkiek gal ir patiklus netgi esam tokie. Labai per daug patiklus, tai. Taip, atrodo, kad mes geri, nu ir visi turi būti geri. O žinai, ką aš daliau atsakiau tai mergaitai? O tu žinai, sakau, tu nepanaudoji savo kūrybos. Tu galėjai pasakyti, žinot, mėlyjeji, didukai kokie tenai, nu, kaiminukai. Vat kai mano vyras grįš iš komandiruotės, va tada jūs ir patarkos. Ir būčiau nuėjęs apsisukus ant kojų. O geras čia, tikrai. Supratai? Aha, čia geras. Ir viskas, ir nugesinai tos velnius ir demonus. Tu supranti, vat kur mums reikia išmokti naudoti tą kūrybą. Kaip tą velnį, kuris tave puola, atakuoja, kaip jį suvystyt, kad jis uždustų. Kad jis nebeturėtų, supranti, vat, nu, diskusijos daugiau su tavim. Tada jie pradės ir gerbti, nes ten ir jie dėl mašinos, kad net ten pastato, tie patys raunas. Ta pati pora tų dėdukų, supranti, nu, tų kažkokių pagyvenusių žmonelių. Jie, matai, trukdo gyvenimą jinai, ta mergaitė, nes jin spindi su šviesa. Bet jin gera, jinai nuolankiai, jinai kažkokia šokanti, jinai sąžininga, jinai dirbanti. Supranti? Tai va, atsakau, tu nepanaudoji savo kūrybos. Vat matai, kaip mums sunku tą kūrybą ištraukti į paviršių, nes tą kūrybą mums jie ir užgesino. Jo, turim, bet toks ir ateina dabar žodis, turim savais ginklais kovot. Jų taktikai mums netinka, nu, padarysim arba tokie patys patapsim kaip jie. Taip. Arba mes tiesiog jų ginklais nesugebama. Turim savo naudoti tai, kas yra mano. Tai kur yra, vat, pavyzdžiui, Dalius, kur turi savo kūrybą? Kiek jisai kūrybos naudoja kiekvieną dieną, aš noriu pažiūrėti, 3-1. Čia mes apie gyvenimiškus dalykus kalbam. Nu, tavo kūrybinė čakra. Jo, dabar man vėl apie ramybę ateina. Kad man labai padeda iš tose situacijose, kurie jeigu labai muša iš pusiausvyros. Taip. Šypsena. Tada jos dar labiau erzina. Ojoj, tada jie ten verda, ten jau raitosi, žinau. Žmonės pradeda tampytis. Nes demonas nežino. Žodžiu, nesusitapatinimas ir neprisirišimas prie to, ką aš pasakiau. Nekalimas savęs prie kryžiaus. Kaip aš čia pasakiau, kodėl aš taip pasielgiau. Padariau viskas, neanalizuoju toliau. Gal buvo ir griežtas žodis, gal buvo ir negražus žodis, bet matyt, to laiku reikėjo. Va, šaunuolis. Sakau, tu turi panaudoti strategiją. Mes strategai, va tas pats, ką mes mokinamės dabar telepatiją. Aš sakiau, mylėjai, įėjate telepatiją, padarė telepatiją. Nykit ir neanalizuokit, galėjau ir tą pasakyti, galėjau tą. Galėjau bobutė, galėjo senelis ir taip toliau. Nereikia. Nes mes turim veikti spontaniškai. Va tas mūsų spontaniškumas ir yra, kur mes išvedam tos velnius iš proto ir tą matricą iš proto. Va čia ir yra ta kūryba.
ta kibirkštėlė, supranti? Tuo metu. Tau atėjo tas susitinkimas su šaltiniu. Bum! Iš kiekvienos situacijos yra išeitis. Yra išeitis, kodėl mes bijom, limituojame save. Suprant? Jo, jie tiesiog žaidžia, gali sakyti, taigi tu ten toks šviesuolis, kaip tu taip galėjai pasakyti. Va, tau Galėjau. jausmą bandai kaltę, ne? Jo, ir jie jaučia. Taip. Taip, o aš ką noriu, aš tą galiu daryti. Aš atsakau už tai. Tu matai, įsivaizduok, nuo kiek reikia mums atsiryžti, kiek mums reikia paleisti ir perdirbti visas įpročius, papročius ir įskiepytas nesąmonės mums. Vat kaip reikia išsivalyti, kad juk tu žinai, kad tu negali nieko teisti ir tavęs niekas negali. Kai tu supranti tas taisyklės pagrindinės, supranti kosminės, tada tau kaip nuo žąsies, aš žinau, kad aš einu šviesą, bet aš viduj žinau, bet aš galiu, žinok, ir pasakyti tokį bjaurų žodį tau, jeigu tas velnys jau peržengė ribą, aš jam ir pasakysiu. Ir man jis tai nieko negalės atsakyti, nes aš užtikrinta savim. Supranti? Tai va. Ir neprovokuok. Jo, nedarai specialiai, kad pakenktum. Ne. Aš tiesiog savo apsaugą darau. Gynybinė reakcija vyksta. Jo, va to mes ir skiriamės, ar ne? Nes jie ieško progos, kaip pakenkti. Taip. Kaip čia tas sako, kaip čia padaryti blogiau, kad man gerai būtų, ar ne? O pas mus yra atvirkščiai, mes tiesiog iš tos, va čia yra ta meilė, ar ne? Va aš iš tos meilės ir tau duodu tą atkirtį, kad va čia, žiūrėk, yra riba. Va, kaip tu fainai. O matai meilę, kur tu atradai netgi dalių. Nu jo, čia ta meilė visai yra. Tai čia žmonės yra tokio iliuzijai, kad apie kažkokią nenormalią meilę kalba ir galvoja, kad demoną pastatyti į vietą reikia su meilė, su ta meilė, aš tave labai myliu, apkabinsiu, kaip gausi galvą, supranti? Ir baigsis apkabinimas. O tau reikia atkirsti, teisingai pasakyti ir jį pastatyti į vietą. Ir su šviesa nueiti. O čia tas šviesos karys su meilė. Nu taip, matysim, vaikas žaidžia su degtukais ir ne prie šieno krūvos ir ar tad kokiam tvartai ruošiasi uždegti, tai nesakysi, oi vaikuti, kaip tu gerai gražiai žaidi. Žaisk toliau, ne? Taip, labai gerai, taip, va, matai. Ir va tas, labai gerai. Fain. Gerai, eik savo pasąmonės paklaus, paprašyk pasąmonės, kad tave nuvestų į kažkokį tai prisiminimą ar kokią reinkarnaciją, ką daliui dar šiandien šioje reinkarnacijoje reikėtų pradirbti, išmokti, pakoreguoti. Bet kur dar yra gilios, dabar jau gilios daliaus pamokos, ką pasąmonė tau nori parodyti. Kuom tu nori būti, ką nori padaryti ir ką nori nuveikti. 3, 2, 1. Kur pasąmonė tave nuves. Žodis mokytojas. Tu toks ir esi, žinau. Aš taip nenorėjau jo sakyti, bet daugiau nieks neteina. Dar padariau pauzę, galvoju, gal dar kažkas bus antroje eilėje, bet... Mokytojas, ar ne? Tai dabar įsivaizduoju, kad dalį tu projektuoji tą savo šviesą ir sakau, tą tavo ramumą. Pavyzdžiui, žmonės, nepažįsta tavęs, ne? Aš dar šiek tiek gal daugiau pažįstu, šiek tiek žinau tave, ne? Kitas žmogus nei tavęs matęs, nei girdėjęs. Bet išklausę, žinok, tavo hipnozę, ramu. Man buvo žmonės, kurie parašė asmeniškai. Nieko nesakiau, nes čia nereikia niekam čia pasakoti. O kas tas Dalius? Mokytai. O kas čia tokia? Iš kur ta ramuma tokia ateina sielos? Tu įsivaizduoji, kaip mums reiks ištreniruoti tą ramybę. Čia jau man yra dovana. Jau eina jau nuo gimimo. Jau atsinešta, uždirbta galima taip, net ateina toks žodis. Uždirbta? Tai tu įsivaizduoji, kiek reikėjo tau treniruoti reinkarnaciją? Taip.
kad tu nebūtum vėliava. Aš labai nemėgstu žmonių, kurie yra vėliava, kurie neturi savo stuburo. Paputė vėjas tenai ir jisai žiūri tą, paputė ten ir tą, bet jisai savo stuburo neturi. Tai vat užtat sakau, vėliavėlės yra negerai, bet pas tave stuburas labai tvirtas per tą ramumą. Aš galbūt ir atrodau, kad toks nesu, bet taip. Iš tikrųjų viduje aš toks ir esu. Nu va. Prieš srovę. Dažnai labai prieš srovę. Tyliai, kaip aš sakau, šviesa dirba tyliai. Nu, kartais šviesa mėgsta irgi fejerverkus parodyti. Bet dažniausiai jinai dirba tyliai. Būna, ne? Būna impulsai tokie, kur ateina ta tokia kalbos dovana, sakykime, ir pats nesupranti, ką ten kalbi, žodžiu, bet tu tiesiog ištransliuoji ir viskas baigta. Ir kaip dabar atsiranda žmonės šalia tavęs, vat, ir tu kaip mokytojas, va tą informaciją perduodi, va apsižiūri visus žmonės, kurie šalia tavęs yra. Ir kai tu transliuoji per savo tą kanalą, pasąmonės to lygmeniu ir su kitų pasąmonėm, kaip susivibruoji. Vat stebė, kaip vyksta viskas energetiniam lygmenį. Man neįdomu fizinė plotmė, energija man įdomu. Kaip tu gebi kaip mokytas ištransliuoti tą šviesą. Pavyksta. Nėra galbūt taip, kad būtų tai 100%, nes tas, matyt, dar tas globėjiškumas, tas baimė pakenkti buvo, ne, kur toks, dar tai, gal sakyčiau, tik buvo vos ne 40% potencialų išnaudota. Nu va, matai? Nes ten limitavo tave, supranti, tavo šviesą limituoja. Jo, tai va, turiu gerą užnugarį. Nu, puiku, čia žinau gerai labai. Ir vienu žodžiu, žmonės, sielos, kurios yra šalia tavęs, kaip jos transformuojasi, tu pasižiūrėk, nes mes esam transformatoriai. Transformeriai nenoriu sakyti, nes iš karto tą žinau, transformeris išlenda, bet tokie transformatoriai. Ta prasme, su mūsų buvimu netgi. Bet aš tai ir jau norėjau sakyti, kad kartais kalbėti ir nereikia. Užtenka net tiesiog pabūt, pasėdėti. Jo, ar išklausyti kažko, tai ir ne, ir jisai ar tai jaučia tą ramumą, ar kažką tai mato žmogus, ar ta siela ir konekcija, tas susijungimas įvyksta. Būtent, bet čia viskas eina per širdies, žinok, čakrą. Tas žmogus per širdį išvibruoja tavo tą, supranti, nu va tą, ką tu ekspandini. Viskas eina per širdį, kur jie ir bandė mūsų tą širdį uždaryti. Ja. Protas yra parazitas ir jisai turi daug tokių įsitikinimų senų. Atsakau, kai tu pažįsti žmogų, kuris yra švarus, tu turi atjungti viską, ką tu anksčiau žinojai, mokėjai, ir tu turi išklausyti. Ir tada susidėlioja tas puzlis visas. Bet jis turi būti tikrai švarus. Dabar va tokia atėjo, atsiprašau. Gerai, sakyk. Kol mintis nepabėgo, protas gerai išgyvenimui, bet ne gyvenimui. Labai gerai. Teisingai. Tas destrukcinis pasaulis ir eina tik ant išgyvenimo. Taip, nes turi išgyventi ir turi įsitaikyti kiekvienoje situacijai, atrasti tą išeitį. Bet matai, žiūrėk, dabar yra du planai. Vienas planas mes gyvenam per tą protą, o kitas planas per tą pasąmonės lygį. Pasąmonės lygiai yra visada išeitis, o protas limituotas. Protas tik tai mato tą, ką mato ir galvoja, viskas man čia chana, dabar išeičių nebėra. Dėl to atsiranda savižudybės, dėl to atsiranda visokios nesąmonės, pasitraukia žmonės, jeigu kažko netenka, tie visi prisirišimai, supranti, Daliau, kaip čia yra, kokia sudėtinga struktūra mes esam. Ir kaip išsigryninti žmogų ir suprasti, atsikratyti tų senų tokių negerų programų. Nes ta programa, kaip ta programa, kuri ir mus programuoja. Mes gyvenam vien tarp programų, viskas yra programa.
Mokykla programa, darželį programa, darbas programa, socialiniai gyvenimai, Facebookas, visur programa, supranti, finansai, viskas yra programa. Mes sukamės tarp programų. Nekalbu jau čia apie bažnyčią, religiją ir taip toliau. Tai kaip vat išgryninti tas programas, kiek mes turim tų destruktyvių programų. Tu pažiūrėk savo lauką ir pažiūrėk tos įdiegtos destruktyvios programos, kiek dar pas tave jų kaba 301. Nes jas reikia anuliuoti ir pakeisti pozityviau. Tom, kurį Kokios ateina skaičius 3. gerai. Mhm. Tai nėra daug. Tai labai mažai. Iš tokio kiekio. Taip, taip. Vadinasi, tu visur esi, kaip pasakyti. Kokie dar įsitikinimai yra kažkokie tai limituojantis? Labai gerai. Finansai. Va. O kaip padaryti dabar, kad tie finansai nesijaustum nei kaltas ir kad jaustumės, kad gerai, kad tau būtų ta priemonė, ta įrankis tie finansai. Kaip tau pasiekti va šitą vietą tų finansų? Labai populiaru dabar turėti tą tikslą, gaulą, ne kažkokį, kad eiti jo. O dabar man kažkaip rašo, kad rašas sako toks, kad nereikia ten užsiciklinti ant to. Teisingai. Tiesiog dabar, šiame momente būnu, ne? Tai darau, ką galiu geriausiai šiuo metu. Labai gerai. Ir esu atviras. Mhm. Ir tiesiog ateina tada. Nu va, matai, visai kitaip vyksta, ne? Jo. Kitaip vyksta, ne tam, kad reikia pinigų uždirbti, tu darai kažką, o tu to, kad tu veiki ir save kuri, ir aplink save kuri tą visą realybę savo, materializaciją, kažkaip ateina tie pinigai, ar ne? Tai jo, kai tik tai pasimauni ant to jau tikslo, iškart kaip tam arkliui užmauna tos apynasrį tokį su akimu privertom. Susiaurėja tavo tas matymo laukas ir aišku, tai ten pasieksi, gal net ir džiaugsis, kad va, žiūrėkit, aš čia padariau, įgyvendinau, bet kiek galimybių galėjo būti daug geresnių, jo. Tai tu įsivaizduoji, kad visą tą, ką mus mokė, ką mes mokėmės, kaip čia irgi yra pamokos, kur praėjom, kur mus vedė visokie gurystai, tie yra, kaip čia afirmacijas, kažkaip viskas yra iškreipta, neįsivaizduoji? Kaip viskas yra perkreipta, pagauta ir perkreipta. Virusas toks veiksmas yra. Jo, toks kažkaip per tą saldumą mus paima. Mhm. Užliuliuoja. O tas pilnatvės jausmas, Daliu, kokį tu pilnatvės jausmą turi, šiuo metu, tu gyveni čia ir dabar, šitoj, šitam laikmetį, ir tas pilnatvės tavo jausmas. Nes vis mes kažko ieškom, vis kažko mums neužtenka, vis tas, kaip pas tave tas pilnatvės jausmas? Vis dar ieškau. Dar ieškai, ar ne? Dar ieškau, jo, bet labiausiai tai savęs ieškau. Aha. Aš toks kaip ir lyg ir atradęs atrodo, bet kaip ir prisibijau prisiliesti prie to, gal dar čia ne aš, gal čia tik tai mano vaizduotė. Aha, labai gerai. Toks atrodo, aplinkai žiūriu, bet dar nesu taip tikras. Atrodo tai labai paprasta, bet kažkaip tas galbūt tie senieji įsitikinimai, tos programos uždėtos duoda kažkokius tokius nepasitikėjimo kabliukus ar ne kibirkštėlės, kad o gal vis tik tai čia ne tai ir ne, gal ten buvo tie teisūs. Mhm. Bet... Tai tas nepasitikėjimas dar, tos visos tie nepasitikėjimas pradirba. Mhm. Taip, mes suprantam, kaip yra įdomiai, mes pasirenkam tą kelią, o čia man eiti tuo keliu ar kartais ar neiti.
Aš labai dažnai, aišku, kad sukliūnam ir suklystam, bet įdomiausias variantas yra tai, kai tu pasirenki kelią ir tu galvoji, jis bus geras ar negeras. Svarbiausia, kad po to, jeigu jis ir buvo negerai pasirinktas, tu savęs negraužtum. Kai tu išmoksti savęs negraužti, tada, žinok, kažkaip greičiau peršuoliuoji per tą. Čia nepavyko, darysiu kitaip. Supranti? Buvo ta mintis, kad jo neturėt graužaties. Taip. Jeigu būčiau paklausęs to, ar būčiau daręs taip ar anai. Ir kai tu taip sugebi išmokti, tada kaip kad neregistruoji tos nelaimės. Supranti, kas gaunas? Nes mes priregistruojam savo tos registrus per visas reinkarnacijas, tas, kas mums įvyko, kur mes save kaltinom. Nes jeigu mes būtumėm savęs nekaltinę, pas mus būtų ten švaru buvę, įsivaizduoji, švarus archyvai. Vat kokie berniukai. Ir tos destrukcijos, tas išorinį ne tiek padaro, kiek mes patys. Teisingai. Ta savigrauža ir vadinasi, ne savigrauža, patys save pradedam ardyti. Va. Ir atsidaro kelias tada jau. Va. Puota, kaip sakant, paruoštas stalas, nudengtas, užeikit pasivaišinti. Taip. Įsivaizduok, kai tu supranti kiekvieną šitą mechanizmą, kai tu jau pagauni, tada aš nenoriu nei būt maistas kažkam, aš nenoriu savęs graužti, aš nenoriu savęs kaltinti. Aš vis tiek kaip kūrėjas darau, aš darau, manęs turi niekas irgi neteisti. Supranti? Nes kasgi čia gali būti teisėjų? Kaimynas, sesė, brolis, mama, tėtis, ten draugas, žmona, vyras. Kokia teisė jie turi būti mano teisėjais? Ir kai tuos visus nusiemi senus šablonus, kurie buvo mum įdiegti, bralis įlaisvini, žinau, visai kitaip važiuoji. Ir dabar apie tos kūrėjus ir vėl ta meilė, tavo bet koks kūrinys, jis yra geras. Va. Jis yra, nesakykim, tobulas, nes ten tobulumą mes galim, bet ta tobulumo mums ir nereikia. Mes čia kažkur vėl klaidinga programa, kad viskas turi būti idealiai tobulai. O čia feikas yra. Jo, čia irgi to nereikia. Tiesiog aš padariau, išėjo kreivas. Gerai, išėjo kreivas šiuo metu, ir nedarau kitą. Ir viską priimu, ne? Visa tai yra gerai. Taip. Ir tu įsivaizduok, čia ir yra tas toksai bingo, ką tu palėtei dabar. Jeigu tu savęs neteisi, neleidi ir teisti kitiems, tai pažiūrėk, kokia stiprybė pas tave atsiranda. Užtikrintumas. Tai tame mūsų kūrėjų pasaulyje to teisumo kažkaip, teisimo kito net ir nėra. Tokios minties, net čia jau ateina iš kitur. Iš viruso. Taip. Tai dabar kaip aš galiu tave nuteisti, kad tu sukūrei kažkokį sulankstį lėktuvą, ten padarė ar kažkokią gėlytę ar paukščiuką sulankstį, žinai, lankstinuką padarė iš popieriaus. Kokią aš teisę dabar turi pasakyti, kad tavo kūryba čia buvo neteisinga? O gal tavo buvo, pavyzdžiui, tas paukščiukas be vieno sparno? Tu tokį sukūrei. Kodėl aš turiu dabar teis, kad ten trūksta sparno? Supranti, Daliau, kokia? Aš čia primityviai noriu, kad žmonės suprastų. Aš primityviai. Tai čia, kai tu supranti, kad tu kiekvieną dalyką, ką kuri, viskas yra gerai. Nes pagrindė žmonės, žinai, ką aš pastebėjau dabar ir tarp telepatų, visų grupių. Aš galiu pasakyti, bijom bijoti, bijom pradėti, bijom eiti, nes kažkas nuteis. Nepasitikėjimas savim, čia yra pats baisiausias dalykas, kuris mus stabdo. Mūsų kūryba. Mūsų būti kosminė kūrėjų. Supranti? Ir čia visas tas spektaklis yra proto žaidimas. Šitas protas ir yra parazitas, dėl ko aš sakau, jį nugesinti reikia. Nes jisai prikuria nesąmonių. Jis limituotas labai. Va. Ką ten matai? Bijom bijoti, bijom kurti, nepasitikim savim. Čia pagrindinė, žinok, problema yra visų žmonių. Protas tai dabar toks kaip sulyginimą, kaip būtų ten, nežinau dabar. Tiek kaip būdavo kompiuteriai senieji su tokiais flopikais ar ne, diskeliais.
flopas tas toks, aha, juodas ir vidury toks geležius. Nu jo, dar anksčiau, dar tokie ten didesni būdavo kažkokie. Tai vat vos netokiam lygmenį tas mūsų protas būtų, o ta mūsų vat pasąmonė vidus, nu tai kažkoks, nu, kosmosas tiesiog beribis, neišsemiamas šaltinis. Ir kaip mes ant tiek va tą flopą įsidėjom ir laikom įsikandę kaip šuo kaulo. Suprant? Parodyk visiems tos flopus susprogdinti. Jo, reikia lauk traukti ten tas su visom programom ten esančiom ir Taip. Ir iš viso nebepripažint programom, nesupranti dalių, kur yra problema. Šiandien, jeigu tu esi biški prabudęs, va tu prabudęs biški ir aš biški prabudęs, ne, tai mes galim jau pabazarinti ant vienos bangos, kaip sakant. Ir kai tu matai dabar kaip stebėtojas, kas dabar vyksta šiandieniniam, pažiūrėk, viskas nebepasitvirtina. Pažiūrėk, ateina tokie video, kur aš jau seniai žinau, nes aš jau prieš 6 metus analizavau NASA. Su viena italė mergaitė mes buvom į tą nazą, kur yra ten tokie akis nazos ir kurie atsit viską ten filmuoja teleskopai. Aš seniai telepatijas tas dariau, supranti, prieš 6 metus. Ir šiandien man kažkas tenai į Telegram grupę įdeda tokį video apie 2 tokius NASA dailininkus, kūrėjus, atsit fotografus, kurie su photoshopais padirbinėja visas tas nuotraukas nazos. Nu, dalį. taip, Nu, tu supranti. bet aš kažkur esu skaitęs, kad tas kaip hebrajiškas žodis NASA ir kaip tarėsi tiksliai nežinau, bet tai yra apgaulė. Nu, taip. Tai tu įsivaizduok. Tai įsivaizduok, kokioj mes apgaulė esame raityti, kokioj iliuzijoj. Vat apgaulė, iliuzijai. Ir jie tenai su to photoshopu ten darė tas kosminės visokias tenai. Ten sprogimas ten tokia žvaigždė, ten tokia anokia, čia tie sukūriai, tie tokie, kaip iš tų dujų susidaro tenai, kaip sprogsta ir to žvaigždės, ir ta žvaigždė sudaryta iš dujų. Ir viskas, ir tada tada supranti, kad viskas yra melas. Net ir išlipimas į tą mėnulį, nu čia viskas yra feikas. Tai vat nebesupranti, kas yra feikas, kas ne. Tai todėl reikia tas programas anuliuoti dabar. Pats laikas išsimės programas ir pradėti per save tirti ir per save, per savo širdies čakrą suprasti, ar čia gerai, ar čia blogai. Ar čia pagal universo dėsnį eina, va šitas, kas vyksta, ar čia eina prieš, ar čia pagal virusą. Vat kai dabar reikia skirstyti, tai įsivaizduok, kaip reikia išgryninti save, kad galėtum nufiltruoti tą visą ir galėtum nuskenuoti. Nes viską, ką mums parodė, yra feikas. Nu, tu kaip dabar tu feikiniam pasaulyje turi gyventi. Išgyventų dabar tam feikiniam? Tai vat. Jo, kaip pradedi vat kitaip matyti, tas prabudimas atsiranda toks ar ne, tai sunku iš tikrųjų. Nelengva, taip. Nes Bet aš labai smarkiai nepergyvenu. Nu, ten, ašgi žinojau, aš jau sakau, prieš 6 metus dariau su ta Italija. Mes skrydom ir mes žiūrėjom, supranti, kad viskas padirbta toj nazo ir taip toliau. Nu, ten didelis komplotas yra, ne, kažkieno užsakymų. Jie kažką tai turi ir tikro, ką su teleskopais tikrais nufilmavę. Jie turi tikro, bet nenori parodyti žmonijai. Nu ir viskas. Nu ir vsiau. Tai jeigu mes prie tiesos negalim prieiti ir mums tik tai yra parodyta viskas, kas kaip nori, kad būtų parodyta iškreiptų veidrodžių karalystėj, nu tai tada mums reikia dabar per save tirti ir suprasti, čia yra gerai, čia yra blogai. Aišku, kad nelengva, aišku, kad turim vaikus ir vaikai priversti eiti į tą mokyklą. Ir vėl toliau tas nesąmonės mokintis. Ir tą protą parazitinį auginti, supranti, programas toliau programuoti. Aišku, kad ne faina, nepaprasta. Betgi visi negalime į Sibirą nubėgti ir gyventi Sibirį. Jurtoj kokio pasislėpė. Ne. Bet ir ten pati geriausia energija. Ateiti ir iki ten gali paskui. Taip, supranti, taip kad mes negalim pabėgti iš tos vietos, mums reikia būti ten, kur mes čia esam, bet reikia iš vidaus save vienu žodžiu tvarkyti. Ir visas tas programas. Vieninteliai mes ir esam, būtent aš už save atsakingas. Ir aš turiu save tvarkyti. Taip, prisimti atsakomybę savo. Taip, nieks už mane nenugyvens mano gyvenimo, už mane nepavalgys, neatsigers ir į tualetą nenueis. Taip. Aš tas procedūras atlieku, taip ir gyvenimas, ar ne? Ir mano kūryba yra irgi tik tai mano.
Tu įsivaizduoji, kai tu vat supranti, kas tu toks esi, tas vienetas, koks tu esi. Ta dalelė, kuri išėjai iš šaltinio. Tai va dabar ir paduok burbuliukų visiems žmonėms, kad jie išspaustų tą dalelę iš savęs. Nebijotų jos, nes jinai yra užspausta ta šviesa. Per tos didelius tokius šarvus, skūdus. Jo, tiesiog neturėkim prisirišimo ir prie iliuzijos prie savo fizinio kūno. Čia laikinas kaip skafandras, uniforma, kostiumas, kaip nori tai pavadinkite. Tai tiesiog šitos plotmės dalis, ar ne, kuri Žemės planetai priklauso, mes turėsim čia ir grąžinti. Bet esam būtent tas šviesos kūnas, kur turim sukaupę informaciją. Tai keliaus su mumis į tą universą atgal į šaltinį. Tai va ir dabar tas šviesos kūnas, dabar kaip tu jį, ant kiek tu jį išdirbęs esi per tuos visus skafandrus, kurie mes turim turėti tą skafandrą, nes nėra kito pasirinkimo, nes mes jeigu šviesos kūnas, mes labai didelis, platus, erdvingas, supranti, mūsų sukiša į tą skafandrą, nes kitaip mes, kaip negalim, mes turime gauti formą. Tai va. Ir dabar, kai įgaunam tą formą, aišku, kad įgaunam ir tam tikrą limitaciją, limitus to šviesos kūno. Nes kitaip ta forma fizinė, jinai neatlaikytų tų tokių aukštų dažnių. Užtat tam tikrą integraciją įvyko, kai mes turėjom įeiti į tą kūną. Jo, ir toksai būna kažkokia kaip ir vos ne frustracija iš pradžių. Nes tu suvoki, kad ašgi galiu tiek daug padaryti ir čia vos judu. Teisingai. Taip. Tai vat kiek reikia nusiminėti reikalų, supranti, kiek reikia. Bet tai dabar ateina tokie, kad švarinti savo kūną. Nu va. Sportavimas kažkoks. Tai nebūtinai ten kažką eiti į džimą ir jau ten po prakaitų varyti. Tiesiog palaikyti fizinę formą, kad nebūtų jisai suglebęs. Jo, jisai būtų lankstus, žodžiu, gyvybingas, elastingas. Maistas, kas pagrindinis dalykas, kas mus labai nužemina, užliuliuoja ir užmigdo. Aišku, plus visos kitos programos, ar ne, bet tai yra pagrindas maistas irgi. Nu tai taip, maistą mes dedam kiekvieną dieną, supranti? Jo. Raunam ir maistą ir skystį. Ir tada lengvėja, atrodo, tas net ir mūsų kūnas kaip substancija to kūno lengvesnė darosi. Ne tai, kad kilogramai mažėja, bet pralaidumas energijos. Teisingai. Vat apie ką aš kalbu. Būtent Daliau. Nereiškia, kad čia valytis dėl to, kad aš čia valausi. Ne, o todėl, kad aš noriu, kad greitesnė komunikacija būtų su energija. Kad aš greičiau pagaučiau tą anteną mano geriau veiktų. Ta antena yra mano kristalas, susijungimas su informaciniais šaltiniais. Supranti? Nes jeigu jis apsunkęs tas kūnas, jeigu jis pilnas ir metalo, ir maisto, mes jųgi neatsirinksim. Tiesiog gyvenam tokiam apterštam pasauliu, tai reikia grynintis. Jeigu jau ten tas maistas yra apterštas, kad ir tos daržovės ir vaisiai, tai paskui reikia prasivalyti ir vėl grįžtam, vaistažolės, tam ir turim žemę užaugino žoleles, kurios sinchronizuoja ir detoksifikuoja, regeneruoja mūsų audinius fizinius. Čia labai viskas paprasta. Taip, ir mūsų kūnas yra labai tikrai irgi išmintingas, protingas, jis pastoviai atsiregeneruoja, pastoviai atsinaujina ląstelės. Tik reikia jam padėti. Teisingai. Taip. Būtent. Nes jeigu mes, kaip pasakyti, jeigu jis prištampuojam, tai ta šviesa susijungs su šviesos kūnu yra labai sudėtinga.
Mes negirdim. Ten kaip yra koksai echo, kaip kokias, žinai, kaip durnyną uždaro ten į tokį kambarį su tokiom sienom, žinai, tokiom vat. Mhm. Nu tai tu gali kalt kiek nori į tą sieną, nu ir nesusižeis ir nepraeis pralaidumas ir ten kitų netrukdysi. Taip ir tas kūnas, kai yra toksai apterštas. Ta šviesa kala, jinai nepraeina. Supranti? Tai Jo. nekalbu paskui apie ligas. Nes Jo. paskui dar lygos ateina, nes nužemina tą vibraciją. Tas visas purvas ir taip toliau, ką tenai privalgėm, pridėjom, pritiršėm ir taip toliau. Mhm. Sudėtingas, ar Taip, ne? čia jau tema sudėtinga, bet kažkaip neatrodo labai baisiai iš šitos opozicijos žiūrint. Va, viskas yra normalu, ar ne? Mhm. Sutvarkoma tikrai nesunkiai. Būtent. Ir tada, kai tu tą kūną atlengvini, kai jisai darosi, jisai sąveikauja tada su šviesos kūnu. Tas fizinis kūnas bando irgi į taktą įeiti su šviesos kūnu ir tada vat automatiškai sakau, ir gera nuotaika, ir pakilėjęs, ir tu esi žvalus, ir tu esi energingas, nes visi pažiūrė, kaip zombiai aplinkui vaikšto. Aš kartais išsigąstu, einu gatvė ir žiūriu, vat italų žmonės, kaip zombiai, ir jie nėra tikrai senesni už mane, nu yra mano metų jau, 50, 55, 60, zombiukai eina. Visiškai energijos nėra žmonėse. Išsiurbti. Bet jie neturi net informacijos. Neturi informacijos, kaip pakeisti šitą situaciją. Tai va dar kiek dar yra darbų, ką reikia dar nudirbti faktiškai. Ir to šviesos nebėra. Nebėra tos tokio spinduliavimo. Kaip sunku pramušti, supranti, vat, Daliau, pramušti visą šitą. Nes kas užvaldė? Kunigai užvaldė, daktarai užvaldė, politikai užvaldė. Tas visas prioritetas, supranti, ir tas visas autoritetas, kurio mes klausom. O pagrindinis prioritetas, autoritetas turim būti mes patys. Taip, nėra jokių ten lyderių kažkokių. Tai Va, aš esu lyderis. va. Kitas šalia manęs jis irgi yra lyderis, žodžiu. Aš turiu jį gerbti. Tai jų nuomonė, ne? Taip, esam lygus visi, vienodi. Va. Tai kiek dar reikia mums išmokti, ar ne, kad nereiktų kažkam kitam lankstytis. Jo, bet čia vėl, kaip jau suvokęs, kad esi tas kūrėjas, Aha. jau turi prisimti ir atsakomybę už tai, ką veiki, už tai, ką darai, ką sakai. Jo, nėra to, kad, nu žiūrėkit, dabar aš jau čia kūrėjas, aš Dievas, tai darykit, kaip aš pasakysiu. Ne? Arba jau jums čia bus, jau jūs tada jau pakentėsit, jeigu nepadarysit. Ne. Va. Nu va, ne. Tolerancija, lojalumas ir viskas. Tu irgi kūrėjas, tu jau daryk mielasis pagal save. Jo. Galim pabazarinti vien su kitu. Aha. Taip. Kokie tavo privalumai, ką tu iš šaltinio atsineši, šitos charakteristikos neturiu, gal aš iš tavęs dar išmoksiu, ne? Viskas, viso. Jo, va čia tas ir yra fainumas. Tie daro tokias štampovkės. Visi turim būti vienodi ir nu, bet iš fabriko išėję tokie, tak, vienodi kubeliai, ten trikampiukai ir viskas. O mūsų ir yra tas, galbūt kaip ir kalbėjom, ar ne, kad paukštis su vienu sparnu. Va čia yra tas unikalumas. Nedarom tų pačių dalykų. Būtent. Kopijų nedarom, ne? Viskas. Kiekvienas kūrinys yra unikalus. Taip. Tai įsivaizduoju, kiek dar reikia pradirbėti čia, ar ne, Daliau? Ir tą visą šitą paprastą tematiką, ką šiandien mes praanalizavom. Kokia jinai yra paprasta, aš nesuprantu, kodėl nesuprantama jinai dar. Kas trukdo ją suprasti, šitą paprastą, ką mes analizuojam. Čia juk taip paprasta yra. Simple. Jo, bet vėl grįžtam prie netikrų dievų. Nu va. Ta prasme ne tai, kad tiesiog tas užsimiršimas, kas aš esu. Va. Patikėjimas, kad tas tai tikrai, arba netgi gal ir atsakomybės nenoras prisiimti.
Aišku, irgi čia paprasčiausia, lengviausia komforto zona. Nu, čia ta vargana komforto zona. Jo. Mhm. Aišku, taip, tų niuansų yra nemažai, bet tas toksai, kad atiduota savo valia kažkam tai kitam, ar ne? Vat renkam Seimą, jie Mhm. už mus padarys, jie už mus nuspręs. Blogai. Iš karto Jo. blogas rezultatas. Jo. Nereikia mums nei to Seimo, nei tų prezidentų, nei karalių. Įsivaizduoji. Tai dabar vat, aplink save vat, apsidairai savo toj amplitudai, kur tu žmonės pažįsti kažkokius ir vat, pažiūri, koks tavo lygis ir kiek vat, tokių kūrėjų aplink tave yra. Vat kiek tu gali identifikuoti jau kūrėjų aplink save. Nu, vat, kokia situacija? Aš, pavyzdžiui, pažįstu aplink save, man baisu daro susirasti, nu, labai nedaug. Tai aš džiaugiuosi, kad telepatų grupė yra, žinai, ir žmonės, kurie klauso. O jeigu tai paimi, va čia, kad ir sakau, Sardinė, nu, tai ką tu ten, nu, akmens amžius dar. Bet vat aplink tave, vat kiek tu turi šalia, vat kiek gali identifikuoti jau tokių kūrėjų prabūdusių, sąmoningų. Gyvenam labai gražiam krašte Mhm. ir čia nemažai yra menininkų. Wow. Tai kažkaip vat jiems yra lengviau su tuo. Wow, matai? Negaliu suteikti, kad jie ten jau taip labai prabudė, bet bent jau pradeda domėtis. Va, nu labai puiku. Jau atviri informacijai, taip. Tai vadinasi žmogus, kuris vis dėlto tą meną ugdo, jis jau vis dėlto turi tą gyslutę per širdies čakrą, per tą plexus solarį, jis turi jau gyslutę iki kosmoso, biški vat pasvajoti daugiau negu normalu, negu ta matrica, ką mums čia įdėjo. Taip, jau kitas pajautimas, kitas matymas. Taip, tai labai fainai. Nėra daug, taip, čia gal kokie 3 žmonės, ar ne, neskaitant žmonos. Mhm. Šeima jau savaime kaip ir suprantamas, jau kaip ir vienetas esam. Jau spinduliuoji tą šviesą, jūs visi, abu ir taip toliau, 3 ir jau čia nebeįmanoma jau ten būtų, žinai, supranti, vis tiek, nenori gauni į galvą nuo to, kas šalia tavęs su šviesa vaikšto. Čia jau tokia jau yra, tai čia tas privalumas mūsų šviesos yra. Tu nenori, tas žmogus nori būdinti ar nenori, bet jisai būdinasi, nes tu per daug tą jau šviesą ekspandini. Bet tai jo dabar vat, kažkaip prisiminimas iškart parėjo atgal, vat, susipažinimas su Rita, su mano žmona. Aha. Merginų prieš tai pažinojau daug, bet nu, nebuvo tos chemijos, sakykime, ne? Aha. O vat, čia iš karto, tik tai, kaip sako, iš pirmo žvilgsnio, ne? Vat, ir pajutau, kad tai yra vat, tas žmogus, ta mano trapusė. Vis dėlto suvibravo, ar ne? Tas pajautimas iš karto atėjo, nereikėjo ten kažkokių bandymų, ten žiūrėti, čia tinka, netinka, klausimų nebuvo. Tai va, ir matai tada, ir iš kur tas balsas atėjo, iš kur iš širdies atėjo, pasąmonė tau suvibravo, davė iš karto tokį namioką, Daliau, čia tavo žmogus. Tai aišku, kad tik iš ten. Nu va, matai. Mes vat, kai dabar su žmona darom dailės terapijos užsiėmimus sesijas, tai ir žmonėm visada sakom, klausykitės to pirmojo balso, intuicijos balso, nes jisai tyliai kalba, bet išmokite jį išgirsti. O paskui jau protas pradeda ant viršaus, ten jau garsiai šaukti, rėkti. Taip. Tai va, tas pirmasis. Dabar tas dailės terapija, va, matai, mes vis dėlto grįžtam prie meno, ne? Kad per meną gali vis dėlto atsiverti ir nukristi tie visi filtrai. Labai padeda iš tikrųjų. Labai padeda. Tai nėra greitas procesas. Vat, irgi prieš tai buvo mintis, kai mes kalbėjome apie tą budinimąsi ir kažkokia informacija, va, kad farmacija, tabletės, žmonės nori greito rezultato. Taip. Bet tai nėra, ne apie tai yra. Turim išlaukti, sugebėti. Gražiai, žiūrėkit, prausėmės rankas, taigi nėra taip, kad įkišau į vandenį ir jau ten visi prūvai viskas išsilydė. Turim trupučiuką ir mailiuko, ar ne, kartais ir pašveisti reikia visai, žiūrint, kiek mes ten užsiteršę.
Tai lygiai tas pats ir su tais mūsų ir pasąmonė, ir su visais filtrais, kol mes juos Nušvyrinsim. visus jo nusilupsim, nusišviesim, reikia laiko. Ir iš kitos pusės ta informacija gauta gali būti ir net ir per sudėtinga, gali būti ir suveikt priešingai. Nesuprantama iš pradžių Jo. prieš. Normalu. Prieš tai čia tie visi vidiniai demonai susivienė, žinai, ir reikia sako, nu dabar tas durnius sugalvoja čia kažką, ne? Davai, laikom frontą hebra. Tengi jie labai koaliciją gerą turi. Ten jau jie nebesi savęs, matai, ta tamsa labai gerai jungiasi. Vat šviesos elementai nesijungia, jie pavieniai ir eina, supranti kaip yra? O tamsa labai būriuojasi, vieną frontą laiko. Tai vat, žinai, iš vidaus visi demoniukai, čia galvoja šitas pradėti dailiaus minėti, piešti ir biški, žinai, energiją savo atgauti. Reikia dabar kovoti už savo kąsnį. Va dėl to ir būna ta ataka, arba būna tas, nu, tas toks filtras, nu, iškreipimas ten vėl iš naujo. Taip, čia, oi, kiek tai darbo, bet tas darbas vertas darbo, vertas rezultato. Vertas tikrai. Ir ateina žmonės net jau ne vieni metai, kur nori vis toliau tęsti. Tai Va, kaip fain. atsiveda ir draugus, žodžiu. Tai va, padalykiem burbuliukus, aha. Filtrus tai praplėšk tenai irgi pasąmonės lygmenį, va dabar per telepatiją, telepatinius kanalus atidaryk, parodyk tiesiog. Kiekvienas dabar turi žiūrėti ir savo prasivalyti, duoti smūgius tokius. Kuo daugiau žmonių, kad nušvistų, va tas nušvitimas ir suprantamas, kaip kad tu gali sugebi tą šviesą, nu, per viršų, va, išvažiuoti ją, ekspandinti. Taip, kažkaip kaip ir kito kelio ir nėra, tik tai eiti į šviesą. Nu va. Taip. O jau tie, kas žino, kad jau esate šviesa, jau viskas, nesiblaškyti. Šviesti, tiesiog šviesti. O jeigu kas turite drąsos, tai nebijokit nerti į tamsą. Ten irgi reikia šviesą nešti. Būtent. Nu, ten yra pasiklydusių. Taip. Jo, yra, bet ten irgi yra tų šviesulių, kurie yra taip. Kaip kalbėjom apie tą kambarį, ar ne, kur uždarytas esi, ten šaukia, bet nieks negirdi, bet reikia ir tuos išlaisvinti. Taip. Nu, labai gerai. Burbuliukų pamėtom visiems dalių, kad kiekvienas dirbtų su savim ir su tavo išorė ekspandintų tą savo šviesą, tas pulsacijas duotų. Be baimės jokios, be jokios gėdos jausmo kažkokio. Tai yra žmonių, kurie, žinok, bunda ir gėdijasi. Sakau, palaukit. Man, pavyzdžiui, aš neturiu prieš demoną nieko, jokios gėdos. Varau, sakau, aš per sienas. Ne, va čia būtent tokių jau nebereikia turėti. Jokio kalties, savigraužos, gėdos. Ten. Taip. Čia va su tais reikia labai pradirbti. Taip. Aha. Čia būtent manipuliatorių tokie ginklai užmesti mums, kad tu jau kaltas, kad gimėjai vos ne taip, ar ne? Aha. Dabar kaltas, kad iš šviesą nori į tą, ne? Nu, Taip. Ir aišku, čia pradės ir kitokie gal juodinimai, čia jūs ir išprotėję šizofrenikai ir dar kažkokie ten nučiuožusiais stogais. Tegul. Tas vidinis žinojimas, tos vidinės tiesos ir pasitikėjimas. Tas pasitikėjimas tikrai. Nu, man viską gali išmušti, bet jau šviesos, kur aš link einu, tai man niekas. Sakau, nei vienas demonas jau nebesugebės perkalbėti, žinok. Jau viskas, jau perlaužta lazda, per daug smarkiai. Jo, įvyksta tikrai tas lūžio taškas, toks kaip, sakyčiau, vos ne naujas gimimas, kad ačiū, aš jau tą gyvenimą pagyvenau jūsų, pabandžiau, užteko, atgal grįžti jau nebenoriu, dabar jau gyvenu kitą gyvenimą. Labai puikiai, šaunuolis.
Nu šauniai Dariau, nu ką, prasivalyk, nu čia taip jau prastudijavom, čia toks, žinai, tokia analizė įdomi labai gal, bet labai reikalinga kiekvieną pasakytą tematiką, žinok, grinai, nuiminėja filtrus. Labai šauniai. Jo, lupam tos tokius, kaip vos ne ir akiniai, kaip uždėti ant tokių būtų 3D, ten, tokia sukuriantys iliuziją. Taip. Tuos, irgi lupu. Sakau, nereikia dvejoti, nereikia abejoti, nereikia teisti savęs, nereikia gailėtis. Va tų žemų visų vibracijų, jos jau turi nebeegzistuoti jūsų gyvenime. Baimės. Nu kokios dar baimės gali būti? Nu, vienas dalykas, mes esam nemirtingi, o kūnas taip ar taip turės numirti, išeiti šiam gyvenime. Jo, va čia, taip, čia va vėl iliuzija eina tokia, va, su absoliutinta ta va gyvybė, nu, kad kuo ilgiau ištemkim, ar ne, ten vaistais pripumpuokim, nu, o kas iš to, kad tu ten 5 minutės ilgiau pagyvensi, ar ten 5 metus. Taip. Arba ten net negyvensi, tiesiog būsi daržovė kažkoks, taip, bet vis tiek taip. Tai ir vėl dabar meta mane tas atgal į druidų tą lietuvių mūšius, kur nebijojo ar atiduoti gyvybės, arba jau jeigu į nelaisvę, jau tada nepasiduosiu, tiesiog kūno net nebegaus ir nebegalės išnaudoti tos mano jėgos energijos. Va, matai, kokie buvo stiprus, ne, kokie aš tiesiog vidinė... jo grįžta į šaltinį ir laiko atėjęs aš vėl atgal. Sugrįšiu. Ir vėl sugrįšiu. Jo. Bet aš išeinu su šviesa. Eik man kaip kūnas kaip dreba, kad sakau, kaip važinėja, žinok, energijos po kūną, nuo šitų protėvių, kurie laikė tą frontą, žinok, šakės. Jo, toks savotiškas kaip apsisaugojimas nuo viruso. Kad aš išeinu šviesus su šviesa ir pareinu su šviesa. O ne palaužtas. Jo. Grinai, žinok. Nu, nes konkrečiai virusas atėjo tą katalikybę, supranti, tą popiežiai, nu. Taigi konkrečiai virusas užėjo. Tai, tipo, aš jau nebenoriu būti čia mizerabilis, supranti, ir turi atlaikyti savo tą šviesą. Nu, kova už šviesą, žinok, Daliau jie. Kova už šviesą. Nu, nieko, padėkojom tiem protėviam. Laikė ir, supranti, tas laikymas dar ne tik, kad jie atlaikė tą kovą už šviesą, bet mes ir šiandien supratom dabar iš tikrųjų analizuojant ir visą šitą atgal sugrįžtant, kad vis dėlto iš tikrųjų, kur buvo klaida padaryta, ar ne? Supranti? Jie negalėjo, tas tamsuma negalėjo jos panaikinti, išvalyti, prisiminimo šitą. Bet visokiais būdais stengiasi, per kalbą, per alkoholizmą. Visai bando, jo. Tai... Ir nesvarbu, kad mes ne Lietuvoje kai kas gyvenam, kad mes esame išsimėtę po pasaulį, bet svarbu tai, ką mes laikome viduje, tą prisiminimą, tą informaciją. Taip. Nu, čia kietai. Tas vėl prisirišimas prie vietovės, tai čia vėl tokia savotiškai sukurta iliuzija gaunasi. Visas mano žemės rutulys yra irgi kaip ir mano. Taip. Nesupranti? Juk tu esi, dabar žiūrėk, juk tu esi šviesa, tu esi no limit, be limitų. Tai vadinasi, kad toj žemėj, va čia tavo namai, tai tu ir nusprendi, kur tau tos šviesos reikia, kur ją reikia nunešti. Tu atsidūri tam tikrą momentą, tam tikroj vietoviai, kur tau reikia tada pašviesti. Tu supranti, kad net nebereikalo mes kažkur išvažiuojam, iškeliaujam, išeinam, arba pasimti informacijos. Taip. O ne šiaip sau. Taip. Taip. Čia vėl netgi savotiška kaip irgi savisaugas. Kad nes kažkoks čia tas Lietuvoje dabar užkratas labai ypatingas. Spaudžia iš visų pusių irgi, kas tik netingi. Kas netingi, ne? Nu dabar su to karo egregoru ir taip toliau. Nors su mergaitėm rytoj telepatėm eisiu vėl, žinai, su senom į tą
biškai pasiardyti erdvėje reikės, nes čia jau labai smarkiai su tom pratybom, su visko, grinai galvos plovimas, ten smegenų plovimas, lietuvių gąsdinimas. Karo įsivaizduojama Aha. karo putimas kažkoks tai gaunasi. Jo, bet taip pat per mus tada ir veikia per tą mūsų sąmonę, mes apie tai galvojam, kuriam vaizdinius. Taip. Ir padarom, ir jau materializacija jau atsiranda, jau galimybė. Jo. Nu, čia reikia mušti, čia reikia jau duoti, žinok, su kardais. Taip, teisingai. Čia reikia jau išmušti šitą materializaciją, kad jinai neįtų toliau, supranti, uždaryti, užlydyti. Be jokių baimų. Dabar žmonės visi jau mato pratybos laksto tarp namų, tai visi baiminasi. O dabar visiems susirinkti ir naiti į gementę, į komuniją, visur. Kaip čia dabar supras, kad vaikai mūsų ir kas čia per pratybos gali būti dabar gyvenamosios vietose? Jūs nebeturit karinių bazių, kas čia dabar su jumi atsitiko? Supranti? Nu. Bomba duodam tokia didelė, žinai, bombioškė visiems šitiem. Bet čia yra planas, čia yra dalių planas ir plano dalis ir mums reikia žiūrėti, kaip mes iš to plano įsisuksim, kad jau nepaduoti jam materializacijos, nepaduotų minčių, supranti, tai va čia ir yra savęs ta kontrolė ir šviesa, o ne per baimę. Tie, kurie baimę generuoja, tai ar materializuoja va šitos baisius įvykius. Bet iš karto matosi, kuo daugiau baisesnių įvykių, tuo daugiau žmonių bijo. Nes jie per tą baimę išregeneravo šitą įvykį. Suprant? Taip. Bet jie nemoka atsekti tos sekos, kodėl taip įvyko. Nu, sakau, čia vėl Liusi filmas. Gerai, Daliui. Tada, susirink savo žaisliukus šiandien. Ką pamatyti. Tikrai filmą tikrai galit kas pasižiūrėti, tikrai geras. Nu, labai vertas pasižiūrėti. Ir pamastyti, ir kelis kartus, žinok, reikėjo man žiūrėti dar, ir mes su Alina vis, kai einam į Hypę, kartais atrandam tokių momentų, iš tos Liusi filmų. Ten kaip kad irgi, Aš netgi, dar yra vienas filmas, Liūtas karalius, animacija, bet ten galbūt ne viskas, bet yra irgi keli momentai. Aš netgi vaikam mokykloje sakau, pasižiūrėkit, ką pamatysit. Aišku, ten tie protai, žiūrėk, visai mato ką kitą. Aš jau kažkaip jau matau visai kitokius momentus. Yra momentas, kada tas Simba pabėgęs vėl per kalties jausmą jam užmesta, kur ne jo kaltė, gyvena tokį nerūpestingą gyvenimą, ar ne, ir paskui ateina laikas jam grįžti, atsiimti savo tą valdžią, kas jam priklauso. Bet prieš tai jam reikia pereiti, ten aišku, įpinamas beždžionė kaip šamanas kažkoks, tai kaip vedlys. Ir veda prie upės ir sako, prisimink, kas tu esi, ar ne, vat. O jam reikia eiti per visokius brūzgynus, ten per šakas, sunkiai pralysti. Tai vėl tas mūsų vidinės baimės visokiausios, ar nenusistatė tie filtrai. Ir kas prieėjęs pamato, tvenkinį jam parodo, ar ten kažkokiam vandens telkinį. Jisai mato tik tai prisimink save, mato savo atvaizdą, ne kažką tai kitą. Kad vat būtent tu ir esi tas, kuriam ir priklauso visa šita karalystė. Tikrai. Taip. Matai, kaip priklausant, kokiam lygmenį jau tavo ta pasąmonė yra ir kaip tu visiškai kitaip interpretuoji. Tai vat, aš tau sakau, kiekviena interpretacija to pačio vaizdinio, ta pati scena. Tu tą sceną parodyk 10 žmonių. Ir visi 10, jie visai kitaip pamatys ir kitokį tą pamatys, supranti, momentą, elementą. Jo, tai čia tiesiog mums parodo iš tikrųjų tose filmuose, kaip jie mus ruošiasi užvaldyti, suvaldyti, bet parodo ir išeitį maždaug, kaip mes galim pasipriešinti. Bet tiesiog mes to neužfiksuojam, nepamatom. Nes dar yra daug filtrų, tų baimių ir taip toliau. Jo, nes dėmesys susikoncentruoja visai į kitą, o kur dėmesys plaukia,
ten ir energija mūsų nukreipta, ne? Ten va, tas ir dėliojasi tada. Čia, čia kietai, čia, oi. Nu, čia, žinok, fainai labai. Puikiai, Daliau, nu labai daug tipsų davėm. Šitoj hipnozėje labai daug tipų ir labai daug vėl pastiprinimo tokio vidinio, žinai, kad žmogus vis dėlto prisimintų, koks jis kūrėjas ir koks jis galingas ir savęs neteistų. Tai va, susirenkiam žaisliukus, grįžti į savo dabar tą kokoną, nes buvai ekspandinamės mes eterinėdai, o dabar reikia sugrįžti į savo kokoną, atsijungti nuo visų vaizdų, duodi pliūpsnius dar, nusikabini visą šlangą, sekimo aparatus, viską ir užsidarai į savo apsaugą. Diskonektini, grįžti į fizinį kūną, 3 diskonektini, atsijungi 2, grįžti pailsėjęs, atsiregeneravęs, pilnas energijos. 1. Atmerk akis. Atsimerkiau.